Pradėjome nurašyti savo pultelį į būtent tokią naują universalų pultelį. Pirmiausia, reikia atidaryti įrašymo režimą, tuomet nukopijuoti mygtuką į naująjį pultelį ir užfiksuoti mygtuką. Įrašymo režimas atidaromas taip. Pasirinkus dviejų pirmųjų mygtuko kombinaciją. Nuspaudžiate viršutinį mygtuką, jo netleidžiate ir keturis kartus paspaudžiate vidurinį mygtuką. Vienas, du, trys, keturi. LED pradeda mirksėti kas dvi sekundės, dviejų keturių cm atstumu, paspaudžiate savo mygtuką, kurį norite įrašyti. Kaip matote, LED pradeda mirksėti greitai, tai reiškia, kad kodas priimtas, tai reikia užfiksuoti mygtuką. Pasirenkame mums dominantį mygtuką, tarkime vidurinę, ir užfiksuojame. Turite veikiantį, mygt... veikiantį mygtuką ir naują pultelį.